muzikos garsais prasidėjo jubiliejinio jau 10 kartą surengto savaitraščio Veidas konkurso metų vadybininkas apdovanojimo ceremonija. Šiemet renginys skyrėsi nuo ankstesnių, buvo renkamas geriausias 2009 metų vadovas, nes anot konkursų sumanytojų geras vadovas visų pirma turi būti puikus vadybininkas. Šį garbingą apdovanojimą pelnė Intersurgical generalinis direktorius Sigitas Žvirblis. Sveikindama nugalėtoją, renginio globėja Lietuvos Respublikos prezidentė Dalia Grybauskaitė teigė, jų gera vadyba ypač sunkmečių yra labai svarbi. Gauti tokį titulą šiais metais, tai yra už 9 metus, yra ypatingas nuopelnas, nes būtent šie, tai yra 9 metai, ko gero buvo be nesudėtingiausi Lietuvos ekonomikai, ko gero ir valstybės politiniam gyvenimui ir jos raidai. Geri vadybininkai yra savo srities lyderiai, sugebantys sutelkti komandą, suteikti ją įkvėpimo, išvesti savo vadovavimas įmonės į rinkos lyderius ir geriausias pozicijas. Todėl labai nuoširdžiai sveikinu metų vadybininką, kuris gavo šį titulą, kuris tikrai garbingas ir vertas pasididžiavimo. Ir kartu su garbe puikiai suprantu, kad ir toliau prisimate didžiulę asmeninę atsakomybę būti pavyzdžiu, į kurį žmonės žiūrės. Savaitraščio Veidas leidėjų teigimu, šis apdovanojimas skiriamas ne tik už sėkmingą verslo plėtrą, bet ir už kūrybingą požiūrį į tai, kas vyksta aplink jį. Išieškom tų žmonių, kurie kuri verslę, kuria ne tik tais pinigus, ne tik tais gerus balansus, ne tik tais gerus aktyvus, bet kuria ir tam tikrą visuomeninę misiją. Iš tikrųjų, šios dienos Lietuvos istorijoje, kai matome, kad politika dėja ritasi į tam tikrą moralinę ir intelektualinę bedugnę, iš tikrųjų džiaugiamės matydami, kaip verslas toliau kuria ir dirba. Ir tai yra viltis, kad ta valstybė turi ateitį. Šiemet geriausiam vadovui buvo keliami griežti reikalavimai. Jo įmonė turėjo ne tik dirbti pelningiau nei 2008 metais, būti socialiai atsakinga, bet ir inovatyvi. Komisijos simpatijas vienbalsiai pelnė Sigitas Žvirblis. Po renginio jis sakė, jog tokių rezultatų nebūtų pasiekęs be geros komandos. O paklaustas, koks galėtų būti sėkmės receptas sunkmečiu, nugalėtojas teigė, jog yra daug veiksnių, nuo kurių priklauso sėkmė. Aš vis dėlto skaityčiau, kad Lietuvos ateitis turėtų būti susieta su tam tikru būtent jau galbūt ir procentų eksporto į gamybos investicijas reikalingos lygiai taip pat, nes principė be šių dalykų šiandieną vidinis vartojimas niekada neatsigaus. Šiandieną gali Lietuvą atstatyti eksportas. Geriausias metų vadovas neslėpė turys ambicingų ateities planų ir mano, jog laikui bėgant pavyks juos įgyvendinti. Pats didžiausias projektas ateity būtų ir mūsų svajonė yra to Europos struktūrinių fondų pritraukimas į tą pačią Pabradę, nes žmonės šiandieną mato, kas atsiranda Vilniuje, didmiesčiuose ir taip toliau, o periferijoje to nieko nepajaučia. Ir būtent jeigu ten kažkas atvažiuotų, pastatytų, pats sukurtų tam tikrų galbūt socialinių objektų, ko pasakau, žmonės šiandieną visai kitaip ir galvotų apie tą pačią ir Europą ir apie tą pačią būtent mūsų